Surizikavau. Ok, kaip išlipti iš depresijos liūną, esu visiškai vienas svetimų šaly, žmona paliko. Nu ką, sveikinu tiesiog tadas. Tai puikus laikas startuoti. Išsivaliai nuo visko, palikai viską, skaudų dėl to, kad lūkesčiai buvo kitokie. Skaudų, nes kiti žmonės turėjo elgtis taip, kaip tu norėjai, kad jie elgtųsi. Nėra tai, kaip nori, bet iš tikrųjų viskas dėl to, kad tu nepadarėjai visko. Tai dabar tu gali gailėtis, griaušti ir bandysi susigražinti arba judėti priekį. Tadai, rinktis tau. Depresija tai yra neturėjimas tikslo, kada energija pro tave nepraeina. Aš nesu sutikęs nei vieno depresuoto žmogaus, o tikrai daug ir susitikęs, pas mane atėdavo, kuris turėtų tikslą, bet būtų depresijoje. Depresija tai yra neturėjimas energijos. Žinau, kad jo, skamba paprastai, sunku padaryti, bet, kas už tave padarys, tadai. Todėl pozityvas, motivaciniai filmai, klipai, jokio grūzo, jokių draugų grūzų, jokių ten, visus von. Tau reikia gelbėti save. Tau reikia gelbėti save. Tu esi savo pasaulio centras, savo. Ne, tu nesi viso pasaulio centras, bet savo tu centras. Ir paskui pasaulis. Tu turi gelbėti save. Jokių draugų, von, visokių, nieko. Sportas, knygos, bėgioti, jokių blogų minčių, tėlikai išjunk, arba žiūrėk, komedijos ir toliau, kelk savo energetiką, vibracijos, į viršų, ateis kitus idėjus, ateis kiti sprendimai, ieškok tikslų, statyk užduočius ir išlipsi. Gražina klausia, mentorius, ką ta mašina, būkit draugiški, lojalūs, mylėkit vienas kitą, apkabinkit vienas kitą dažniau, pasitikėjimas, mokėjimas iš nieko būti laimingų. Puiku, Gražina, tai jūsų vertybės vidinės, jos gražios, jos fainos, bet ne visiems tinkamos. Jūsų palinkėjimai, aš matau tikrai su meilė ir gražus, fainiai, bet ne visiems tinkami. Aš irgi tik ką ir laidoje sakiau, nereikia visiems augti ant Ferrari ir toliau, nereikia visiems. Faktas, tai laimės nedos, nes laimė ir progresas ne visada kartu. Sėkmė, turtai ir laimė ne visada kartu. Čia reikia, būtent, toliau sakau, reikia save testuoti, reikia žiūrėti, koks esi. Bet sunku, jeigu aš vyras, tai aš ten turiu būti. Nebūtinai. Jeigu aš moteris, tai aš gėlytė. Nebūtinai. Gal tu reikėjais pasaulį. Pažiūrėkite, kiek moterų buvo. Yra ir bus didingų, kurios keitė pasaulį. Nu, at šį dešimtmetį paimkite. Harry Potteris moteris, miliardierė. Buvo depresijos liūnė, dėl to pradėjo rašyti knygas. A jeigu nebūtų galvojus, tai aš, ai gal taip ir buvo, taigi aš turiu 3 vaikus, taigi aš žmona. Ir jinai bandė tai daryti, bet viskas sako, velniop viską. Pertiksiu savo depresiją ant lapų. Žinot, kas depresija, jo, tas Harry Potteris, ten mistika išgelbėt save. Jo, psichologinis triukas čia yra, atiduoti energiją. Psichologai, aišku, mažai kas žino, kas pas mane mokinasi, aišku, žino. Bet atiduoti, jinai atiduoda, pasipragada, atiduoda, depresijos nėra. Ir taip toliau, ir atsirado energijos ir eiti ten pas tos visus įspaustovės, ne, kad kažkas priimtų knygą jos ir taip toliau. Atsirado. Todėl, Gražina, nori gerai, bet visiems linkiu išminties ir sugebėjom pamatyti, ar tikrai tinka tai, ką jūs siūlot tiems, kam jūs siūlot. Nes jūs galit padėti, bet galit ir pakenkti. Ir čia yra dėl to mokytojų, gūrų, mentorių būti gali tik vienetai. Kodėl ezoterikai, šezoterikai, būrėjai, tai toliau labai prastai gyvena. Labai prastai. Nepertiklius finansinis, didžiulės problemos su šeima, sveikata ir trumpai gyvena. Psichologai, didžiausias savižudžių skaičius, daktarai, ne jiems skirta. Jeigu tu moki, jeigu tai tavo talentas, jeigu tu esi savo vietoj, tu negali nuostabius dalykus, darydamas nuostabius dalykus, pagalbą žmonėms, tu turi gyventi 100 metų. Būkit savo vietoj, draugai. To galiu paprašyti. Būkit savo vietoj. Jūs dabar viduje jau žinote, kas ta vieta, bet reikia išsivalyti visą tą. Todėl būkit savo vietoj, ieškokit savo vietos. Savo vieta tai savyje. Ne vieta pasaulyje. Savyje. Save. Jo? Suprasti reikia save, suprasti, koks tu esi, kur tu esi, ką tu gali. Ir toliau po truputuką augdyti, transformuoti, siekti to, kas iš tikrųjų pas jūs viduje nori. O ten, ką kiti mano? Jeigu jūs nežinot, ko jums reikia, kaip gali kažkas kitas žinoti?
Thank you.